Žmonės vis labiau užvaldant bitkoinų kasimo manijai patiklus pirkėjai reikalingą kompiuterinę įrangą perka kone aklai. O už ją gerą kainą pasiūlęs pardavėjas, gavęs apmokėjimą, tiesiog dingsta. Tačiau policijos pareigūnai primena, kad taip dažnai nutinka ne tik su kompiuterinė įranga. Pirkimus geriau atlikti ne internetu, o susitikus su pardavėju. Vienu tokiu sukčiavimo atveju pernai metais buvo užfiksuota 169, o šiemet jau per mūsų pirmą, dar net nesibaigusi mėnesį, jau yra 8 atvejai, kai žmonės prarado savo pinigus dėl neatsakingo, neužtikrinto pirkimo. Kai pamato internete, socialiniuose tinkluose ar laikraštyje kažkokį skelbimą, jog parduodama labai gera kaina, tam tikra prekė, susigundo, paskambina, perveda avansą arba netgi visą sumą ir to savo prekės negauna. O tada kaip tyčia tariamo pardavėjo telefonas būna išjungtas, susisiekti nebepavyksta ir pinigai tiesiog nueina šuniui ant uodegos. Tai būtent tos bitkoinų plokštės lygiai taip pat buvo masalas. Iš tiesų susigundė netgi 3 asmenys per visą apskritį. Ne iš tos pačios tariamos parduotuvės pirko, ne iš to paties asmens, tačiau susigundė labai gerą kainą, galimybę užsidirbti ir paprašius tam tikros sumos. Dalis pervedė avansą, kiti netgi visą sumą prarado savo pinigus. Rasa Galkauskienė pripažįsta, kad atpažinti sukčiaujantį nuo tikro pardavėjo kartais išties būna nelengva. Perkant prekę už didesnę sumą, patariama neskubėti ir įsitikinti parduotuvės patikimumu, nes po įvykio įrodymų apie nusikaltimą įvykdžiusį asmenį gali pritrūkti. Žmonės gundosi viskuo, pradedant autotransporto priemonėmis, netgi traktoriais, keturračiais, motociklais, įvairiausiamis priemonėmis, netgi malkomis ir briketais už geresnę, žymiai pigesnę negu rinkos kainą. Taip pat mobiliaisiais telefonais, kurie padėvėti arba nauji, su garantija, ką tik šviežiai išleisti į rinką ir už labai labai gerą patrauklę kainą. Iš tiesų visko, perka viską, neįsitikinę. O svarbiausia yra, ką vadovautis protingumo kriterijumi. Įsitikinti, jeigu perkate iš pardavėjo, kuris yra asmuo, tai gal neskubėkite pervesti tų savo avansinių pinigų. Iš tiesų, jeigu žmogus parduoda, gal paprasčiau yra atvykti į vietą, su juo susitikti, apžiūrėti prekę ir sumokėti tik tada, kai jau ją turite rankose, arba išvažiuojate su savo nauju automobiliu, arba bent jau paprašyti artimųjų ar draugų, kad jie galėtų atvykti į tą vietą, jeigu jums labai toli. Avansas yra toksai rizikingas dalykas, dėl to, kad jeigu pervesit tuos pinigus, tai nereiškia, jog tą prekę ir gausit, o iš tiesų būna netgi žmonių, kurie iš vis perveda visą sumą, už kurią nurodyta, jog perka automobilį, jo net nematė ar tai kita priemonė. Tai tiesiog reikėtų įsitikinti, kad tas pardavėjas yra patikimas, rekomenduojamas, lygiai taip pat ir nepasitikėti internetinėmis parduotuvėmis, kurios yra įkurtos ypač ką tik prieš kelias dienas ir turi vos porą prekių savo prekyboje, o siūlo ypatingai pigiai. Jei žadėtų laiku pagal skelbimą ar internetu pirktos prekės negaunate ir kelias paras pardavėjas nieko neatsako, rekomenduojama apie nesąžiningą pirkimo atvejį pranešti policijai. Prarastus pinigus pirkėjas atgaus, jei bus surinkta visa reikiama informacija apie nesąžiningą pardavėją ir sandorį. Deja, gana dažnai sukčiai pinigus nurodo pervesti ne į savo banko sąskaitas, tad atrasti tikrą nusikaltėlį būna gana keblu.